Kaip buvo žadėta, antra video dalis – raudonos vėliavos santykių pradžioje arba per pirmus pasimatymus. Pridėsiu dar disclaimerį, kad aš nesu psichologė ir visi mano patarimai, visi mano pastebėjimai tai yra tiesiog pagyvenusios moters patirtis. Visokie dalykai, kuriuos aš esu pastebėjus aplinkoj, savo pažįstamų ir draugių santykiuose ir tiesiog dalinuosi patirtim. Galbūt kažkam iš jūsų šitie patarimai išsaugos labai daug laiko ir jūs tiesiog nesusitikinėsit su žmogum, kuris jums netinka ir negaišinsit savo laiko. Beje, visiems hi, aš esu Viktorija ir welcome arba welcome back į mano kanalą. Čia mes leidžiam laiką su Talku. Prašau, paspauskit patinka dabar ir jeigu jums nepatiks video iki pabaigos, jūs galite savo patinka paimti atgal. Pirmas red flag, didžiulis red flag, tai yra piktybiškas humoro jausmas. Tai yra, kai žmogus piktybiškai juokauja, piktybiškai pokštauja ir jam atrodo, kad tai yra juokinga. Ir čia yra du variantai, mano manymu. Vienas variantas, kai žmogus tiesiog turi prastą humoro jausmą ir kažkodėl galvoja, kad jo humoro jausmas yra geras ir etaloninis. Ir jisai juokauja arba aplink tą galą, arba juokeliai tiesiog yra kažkokie visiškai nejuokingi ir 100 kartų girdėti ir tu nesijuoki. Ir jis sako, kad pas tave tiesiog prastas humoro jausmas. Ok, aš mačius aplinkoje ir kažkokių draugių ir pažįstamų vaikinai, kurie kažkodėl galvoja, kad jie yra kažkokie komikai ir jie tiesiog pradeda juokauti visiškai kažkokiais kvailais iki tokio lygio, kai sakau, paduok prašau tą daiktą nuo stalo, paduoda kitą daiktą, žiūri ir tipo, ašgi pajuokavau dabar ką tik, tau juokinga ir aš tipo, ne, bet matomai jam atrodo, kad aš turėjau iš to nusijuokti ir jo reakcija yra tokia, kad tiesiog neturi humoro jausmo. Taip, tarp suaugusių žmonių kažkaip, kai prašai, kad tau paduotų, pavyzdžiui, tą padažą, tau paduoda tą padažą ir kažkaip nebando iš to juokauti. Ir čia gali būti tiesiog prastas humoro jausmas, jeigu jums tai yra svarbi savybė vyro arba moters, jūs tiesiog galite pagalvoti apie tai, ar jums šitas žmogus yra tinkamas kaip gyvenimo partneris, nes jūs visą laiką gyvensite su tuo žmogum ir humoro jausmas jis labai dažnai padeda santykiuose, jis padeda įveikti kažkokius gyvenimo iššūkius, jis padeda tiesiog labai daug kažkokių sunkių situacijų išvengti, kai jūs esat pora. Ir humoro jausmas pas partnerius turi kažkiek sutapti, jis neturi būti vienodas, bet jis turi kažkiek būti ant vienos bangos, vienas vaibas. Ir kitas variantas yra tas, kai žmogus tiesiog yra toksiškas ir tu jam daug kartų sakai, nejuokauk taip, mane, pavyzdžiui, šitie tavo žodžiai arba šitie tavo juokeliai skaudina, o jis toliau, matydamas, kad jis tave, tarkim, įžeidžia, jis vis tiek taip juokauja. Žmogus tiesiog atsiprašo, sako, kad jis taip daugiau nejuokaus, o paskui tiesiog vėl įžeidžia tave šitais savo pasakymais, nesižeiks, ašgi tiesiog pajuokavau, bet kai tai yra jau toks pasikartojantis dalykas ir vėl. Aš manau, kad reikia kalbėti, reikia pasakyti, kad man nepatinka, jeigu žmogus toliau tai daro, vadinasi, labai susimastyčiau, ar čia tinkamas kažkoks gyvenimo partneris. Ir irgi prie to paties, tas humoro jausmas, paskui mes matom tas nuotakas, kurios per vestuvę sako, netep man torto ant veido pilna ir aš tų tiktokų rilsų, kur jį prašo, jinai jau jį pažįsta, kad jis to nori mesti į tortą į veidą, jinai sako, prašau, ne, čia ne ta aplinka, čia ne tokie dalykai, aš su brangia suknelė, bus labai daug nuotraukų, pas mane makiažas darytas už 300 pinigų, nedaryk to, o jis vis tiek, juokauja, jinai neturi humoro jausmo. Kažkas, kas turėtų humoras, kas turėtų pralinksminti, gali atnešti iš tikrųjų labai daug negatyvių emocijų jūsų santykius. Todėl humoro jausmas tai yra tai, į ką aš kreipčiau dėmesį, tikrai man humoro jausmas labai svarbus, bet ir tie piktybiški juokavimai tai yra labai red flag. Meluoja, kad pasirodyti. Kai kurie vyrai labai mėgsta meluoti, kad pasirodyti, kad jie turi daugiau, kad jie uždirba daugiau, kad jie, turi savo verslą. Netgi pažįstu iki tokių atvejų, kai nuomojasi automobilį kažkokį brangų, kad atvažiuoti ir pasirodyti, kad maždaug čia mano automobilis, o iš tikrųjų ne, ir skolinasi pinigus, kad atvesti jūs į pasimatymus. Jau geriau žmogus sąžiningai sako, kad tarkim, aš studentas, aš neturiu labai daug pinigų. Visą laiką geriau tas sąžiningas žmogus, kuris galbūt neturi, bet ir nevaizduoja, kad turi. Jeigu jūs jau per pirmus pasimatymus turit kažkokias abejonės, ar šitas žmogus sako tiesą, tai red flag, tiesiog
red flag, nes žmogus jau pradeda savo tiesiog santykius ir susitikinėjimą nuo kažkokio melo, bando parodyti kažkokį klaidingą įspūdį, bando apgauti ir tai yra tikrai red flag. Žaidžia žaidimus tokius kaip hot and cold. Tai jisai žodžiu sako, kad jis ten jau įsimylėjo jūs. Tai jisai sako, mes negalim būti kartu dėl kažkokių priežasčių. Tai ten jisai specialiai ilgai neatrašo. Taip, žmogus tikrai gali būti darbe ir gali ten ilgai neatrašyti, bet aš turiu omeny, kai jūs žinot, kad tai tikrai daroma lyg specialiai, lyg aš parodysiu jai, kad aš esu užsiėmęs ir iš tikrųjų ten sėdi online, bet neatrašo ilgai. Ir aš tiesiog mačius, kad žmonės kartais tiesiog pakimba ant tokių santykių, nes tai sukelia kaip kažkokią azartinę priklausomybę, kad ta prasme, aš jam dabar parašysiu, jis greitai atrašys, o paskui aš parašysiu, jis neatrašys 2 valandas ir netikrins telefoną ir galvos, kodėl jis neatrašė ir aš tiesiog matau, kaip tarkim būna su draugu susitinkinai, kas 3 minutės tikrina telefoną, kad jis ilgai neatrašo, nors jis buvo online ir visa kita. Ir tai yra didžiulis red flag. Normalus sveikas žmogus niekada nežais tokių žaidimų. Pas visus yra situacijų, kai mes nematom ilgai telefono ir, tarkim, darbe paliktas ir jis yra spintelėje. Ir aš galiu ilgai netgi savo vyrui neatrašyti. Bet realiai, taip, kad aš pamačiau žinutę ir tokia, neatrašysiu, tegul pasuka galva, kur aš ir mūsų 2 vaikai. Ta prasme, ne, tai yra tiesiog red flag ir jeigu tai yra jau santykių pradžioj, kažkokie tokie žaidimai, karšta, šalta, atrašysiu, neatrašysiu, čia nežinau kažką. Ne. Ir iš viso dažniausiai tai yra kažkoks žmogus, kuris turi kažkokį manipuliatoriaus polinkį ir ypač merginos labai dažnai nori pataisyti, sako, aš jį pataisysiu, su manimi jis toks nebus ir taip toliau. Dabar toks dalykas yra, ar galima pataisyti žmogų, kuris ten yra manipuliatorius, kuris ten yra abuseris ir taip toliau? Galima, bet ne jūs. Ne jūs. Jūs nepataisysit. Žmogus gali pasitaisyti tik pats, kai jis priėmė sprendimą, pats nuėjo ten pas psichologus, psichiatrus ir taip toliau, pats savo tos vidinės problemas sprendžia. Geriausiai iš viso tuo metu nebūdamas kokiuose santykiuose, o grinai tvarkydamas savo problemas, o jūs gyvenkit savo gyvenimą toliau, nes jūs to žmogaus nepataisysit. Ir nebus taip, kad, jis toks dėl to, kad pas jį ten yra kažkokia trauma. Taip, jūs nesat psichologė ar psichiatrė. Jeigu jis tikrai turi kažkokių problemų, jis tegul eina, jas tvarko ir sėkmės jam ir tikėkime, kad susitvarkys ir linkėkit jam visko ko geriausio, bet jūs nesat gelbėtoja ir nebūkite ta gelbėtoja kažkokia, kur tipo, oi, aš jį pakeisiu, jisai su manim nebus toks, jisai su manim pamatys, kad santykiai gali būti kitokie. Ir aš patarčiau vengti tokių santykių. Dar mano praeitam video kalbėjom apie manipulacijas, kaip yra manipulacija, kai gali pasakyti, kad tu esi ne jo skonio. Aš priseksiu video čia, pasižiūrėkit jį toliau, čia nesvarbu, kurią čia pirma, antra dalis, bet nesvarbu, kurią dalį žiūrėsit pirmą, tiesiog yra daug buvo punktų, kuriuos aš norėjau paskirti 2 video. Kita manipulacija yra, tik neįsimylėk manęs. Mažulė. Tas tik neįsimylėk manęs, tai yra pigi manipuliacija, kurią iš tikrųjų kažkodėl ir filmuose, ir kažkaip pop kultūroje tas momentas toksai yra. Jeigu jūs pradėjote susitikinėti su žmogum ir per pirmus kelis pasimatymus išgirsta tokią frazę, kad maždaug tik neįsimylėk manęs. Žinokit, kad tai yra manipuliacija ir aš tai irgi traktuočiau kaip tokią raudoną vėliavėlę. Dingsta. Dingsta, nerašo, neskambina. Iš viso dingsta keliom dienom, galbūt savaitėm. Pavyzdžiui, žmogus jūs ten nuėjote kelis pasimatymus ir žmogus iš pradžių bendrauja su jumis, atrašo, paskui dingsta. Arba netgi pažada, kad šį savaitgalį susitiksim ir kad tu ten penktadienį rašai, tai ką šeštadienį ten susitinkam, patvirtink, tiesiog paprastas elementarus dalykas. Tiesiog patvirtinam, ar ten susitinkam, ar einam. Jis tiesiog dingsta ir ilgai neatrašo ir jau po savaitgalio, arba ten kitą savaitę jis jau grįžta ir atrašo ir sako, kad aš čia buvau užsiėmęs, labai buvau užsiėmęs. Aš galiu pasakyti taip, aš turėjau tokią draugę ir aš nutraukiau santykius su tokia draugė. Aš nesuprantu, kas tai yra, aš nesuprantu tokių santykių, nei su draugais, nei su potencialiais ten partneriais. Jeigu jūs matote tokį žmogų, šiam žmogui yra kažkas irgi negerai su galva, dėl to, kad, žiūrėkit, jeigu kažkas atsitiko, tikrai buvo nelaimė, žmogus, nežinau, pakliuvo avarija, buvo ligoninėje, čia, aišku, faktas. Bet jeigu, pavyzdžiui, žmogus sako, šeštadienį susitiksim, tai mano šitą draugę taip kartais darydavo,
šeštadienį susitiksim, tu sakai, okei, gerai, čia maždaug tu planuoji, pas mane irgi yra darbas, aš kartais ir savaitgaliais dirbdavau, aš turiu irgi 2 vaikus, pas mane irgi yra šeima, reikalai, ne tai, kad aš sėdžiu prie langelio ir laukiu, kada man draugė parašys ir atvažiuos ir mes su ja važiuosim kur nors pavalgyti. Ne, aš užsiėmęs irgi žmogus ir kad, tarkim, paplanuoti, kad šeštadienį susitikti, aš irgi turiu tai suplanuoti. Ir, tarkim, jį tiesiog penktadienį aš rašau, tai rytoj viskas tvarkoj, kaip susitarę, neatrašo. Ir viskas. Ir paskui aš jai ten, pavyzdžiui, galiu, galvoju, žmogus užsiėmęs, gal pamatė žinutę, pamiršo, galiu paskambinti, nekels. Paskui keletą dienų praeina, oi, žinai, mes tokie buvom užsiėmę, taip nebuvo reikalų. Come on, paimti telefoną ir parašyti žinutę, nežinau, sorry, atsitiko kažkas, aš tau paskui, kai susitiksim, viską papasakosiu. Tiesiog šį savaitgalį jau niekaip. Tai yra elementarus dalykas, tai yra tiesiog nusiųsti SMS, kur tau užtruks 10 sekundžių. Čia nereikia gaudyti balandžio, rašyti laiško ir siųsti balandį man, kad pranešti, kad mes nesusitiksim. Čia tiesiog žinutė. Ir tarkim, aš žinau, kad aš mačius, kad būna tokių vaikinų, pati aš nežinau, man atrodo, aš su tokiais nesu susidūrus, bet aš mačiau tokią draugę, tokį žmogų gyvenime. Aš tiesiog mačiau, kad jinai buvo tokia ir aš manau, kad ir santykiuose buvo panašiai. Mano manimu, tai yra red flag, nes jeigu tu su žmogum, normaliu žmogum esi dėl kažko susitaręs ir kažkas eina ne pagal planą, žmogus to visą laiką praneš. Žmogus niekada nebus dingęs be žinios savaitėje ar ten kažkokiam laikotarpiui. Ir iš viso, jeigu tai yra vaikinas, aš pagalvočiau, kad gal jisai vedęs ir jisai tiesiog kartais gali rašyti, kartais negali. Gal jisai tiesiog nesusidomėjęs, kaip sakoma, filmas, tarp kitko, geras yra, he's not that into you. Ir jeigu jis nerašo, jis nenori rašyti. Jeigu jis nenori su tam susitikti, jis nenori su tam susitikti. Todėl, jeigu pažįsta tokių žmonių iš savo gyvenimo, aš tokius santykius nutraukinėčiau, tai nėra nieko gero ir tai yra tikrai red flag. Dar santykių pradžioj pasitaiko tokių vyrukų, pavyzdžiui, kurie netgi per pirmus pasimatymus jau pasako, kad moteris turi. Moteris turi tą, moteris turi aną, moteris turi atrodyti taip, moteris turi daryti taip. Ir iš viso žmogus, kuris sako, moteris turi, man yra pats savo red flag. Jeigu, tarkim, aš žinau, kad kartais būna žmonių įsitikinimai sutampa ir, pavyzdžiui, abu ir vyras ir moteris galvoja, kad moteris turi būti namų šeimininkė. Kokių namų? Jeigu jisai turi namą, tai aišku gerai. Galbūt ir galima būti šeimininkė jo namuose. Dažniausiai tokie vyrai, kurie sako, kad moteris turi pagimdyti vaiką ir būti namų šeimininkė, neuždirba pakankamai, kad moteris galėtų nedirbti ir neturi namų, kuriuose moteris gali būti šeimininkė. Ypač jeigu pačioje santykių pradžioje išgirsčiau kažką tokio, kad ten moteris turi. Šiaip iš tikrųjų, kaip ir vyras turi. Nėra jokių vyras turi, moteris turi. Jeigu jūs girdit, vyrukai, kurie mane žiūri, jeigu jūs girdit per pasimatymą, vyras turi šiaip tai jūs irgi susimastykit, ar jums reikalinga tokia gyvenimo partnerė, sakau vėlgi, jeigu jūsų įsitikinimai sutampa ir jums viskas tinka, tada jums viskas tinka, bet kai kurios moteris irgi būna labai delusional, jos įsivaizduoja, kad vyras turi tą 50, čia turi būti ir princų ir turėti savo pilį ir taip toliau, o pati šiaip nėra princesė, todėl, jeigu per pirmus pasimatymus girdit, kad vyras turi arba moteris turi, tai yra red flag. Dar vienas red flag yra labai svarbus merginom, jeigu vyras kontroliuoja, ką jūs valgot arba kritikuoja, ką jūs valgot. Pavyzdžiui, užsisakai kažką ir jisai, o tu tikrai tai valgysi, o tu tai suvalgysi, o tau ne per didelė šita porcija, o tu tikrai nenori tiesiog salotų. Jeigu būtent jisai bando kontroliuoti, tai kiek jūs suvalgot, kiek kalorijų jūs suvalgot, kad čia per daug, arba netgi kažkokias užuominas pasako apie tai, kad, žiūrėk, nepriauk, arba ten, man šiaip nepatinka storos, arba mano buvusi tiek nevalgė per pasimatymus. Žodžiu, visi šitie dalykai yra red flag ir jeigu vyras per pasimatymą, ypač vyras, nes aš nemanau, kad moteris kritikuotų maistą vyro. Jeigu vyras per pirmus pasimatymus pradeda kritikuoti jūsų maisto pasirinkimą ir jūs tikrai žinot, kad čia ne dėl biudžeto, o dėl figūros, dėl išvaizdos, dėl to, kad negalvoja, kad moteris tiek ėda. tai red flag. Ir iš viso blok. Taigi šiandien tiek. Aš manau iš tikrųjų, kad kažkokių patarimų gali prisikaupti dar vienam video. Jeigu jūs norit kažko pasidalinti, kažkokią savo gyvenimo patirtim, arba jeigu jūs turit kažkokių įdomių istorijų apie santykius, apie santykių pradžią, arba apie kažkokius cringe pasimatymus, rašykit juos komentaruose. Manau, visiems čia bus įdomu paskaityti.
Nepamirškit spaust patinka, tai yra nemokama ir jums nesunku, ir man malonu. Taip pat galit pažiūrėti šituos video. Visiems bye!